Гордын, хебр. Гордын. Стерео эффектас bus dabar. Turim motociklelę, dvynę ir iš skirtingų miestų atvažiavim. Visiška sutapėms. Nebloga, kairinis, dešinins. Yamaha XTZ 750 Super Tenere. Wow. Vot, on žuodi visi enduristą žieną. Žieną visi Afriką, kad ir įvairon. Šneikėsam apie senesnis, apie naujus, nešneikėkiam. Čia old schools. Ir į tokių žmonių, kur pilna važion, pilna laužans, ir dėvien, ir geresnį mocį nėra. Nu, padėk dėvė. Taip, Tenerelį. Iš Zaroliom žurnalų, iš visokių paveiksliukų, iš turbo gumos. Prisimint, buvo tokio Tenerį. Ji buvo 88 metų, 89 Dakara. Vo, Dakars, jebra, vo, čia ir pats tikriausiai Dakars, katras prasidėjo, vat, nu tokių bairių. Man atrodo, Tenerė vadinas kažkokį Saharas, pavadinėms lygų. Tai vo, išėjo į Afriką Twin, Yamaha neužkalnų išleido ton. Į dabar šią dainą toks mutuotiklis gan į egzotiką, bet kadangi esam biškiai tokiai bednesni, važiuojant hebras tokias, važiuojant, tuningon, štavo tas naus, tas sens, tas gerėsis. Mažiau virst matyti žmogus. Taip, Tenerį, žinau istoriją, grina, dabar čia pasakoju, jokių knygų, iš knygų prisimin, dar ton motoraštą, kad mums būtų būtent Dakaro, laimėsam čia visko, draskis maikis ir nelaimėjai, ir kažta buvo žiauri didel, galvo, ai davai, paleidami rinką, atmušėm šaibas. Nu, ir neatmoš, su TDM-u, atmoša su kažkokiu, va, tipo, TRX, lygu TEF vadinas, toks Britvioks. Irgi rinką pasiūlė gerų inžinierinį motociklą, kad rukašta buvo per didelins, nelba atsipirk, bet šiaip nežinau, koks ten tas laikas marketing buvo. Taip, Tenerėlį. Šią dieną kainai nelaba, nu, nedėdėl. Jie nun taisyt gal, bet jau dalių vis mažyje. Dvigubi stabdžia. Šliaupelis, nusijalkas. Tokie apsaugėlis. Grina skirt bekelė. Čia vairuoti sonau ir apgailėtins vairavėms, ta šakį tokštė, o jukingai, bet gali viskom pagydyti. Jį jau patirtis ir istorijas, ir surinktas medžiaga, kaip žmonės važiuom, kaip dar, kaip tubulin, čia ir tų turėtojų, tų teneristų, ypač Rusijo, ir begalis, nes tai labai, na, pakankamai mapras motociklas, nereik didelių techninių žinių. Dėl to tu toks jau tei saugesnis, atseit sugės, jis ir montaus. O kas sugės, tai 100%. Nes tas motociklas gent. Variklis. Variklis į 750, 5 voštuvą, 2 karburatorė. Stumuklė kilnojas tepšitą. Abo diver. O TDM's, kuriai po to, kilnojas tepšitą. Mano asmeniška tek prisidėti prie projektą. Į tokį šitą reikalą įdėjom TDM variklį 850 senoj. Nu, kiek senoj, gal 2000-ųjų. Ir buvom papaulint, kad tik vienas cilindras tai dirba. Į tada sužinojau, kas stumuklė tiek vakščio. Teko pavarkti, kol supratom, kas per bairis. Bet nieko, šiai padaryti, sukonstruoti. Žiauria gerai, tad toks buvo užtaisyt, tenerys užtaisyt, daug metų. Taip, motorą. Motorą turi savo skarterį. Čia, parentę pals grįžt. Pakankama toks į gudrus moriklis. Sanko problemus, čia ten tokių greiž dėžių problemus. Natūralė. Yamaha savam stiliau. Lincigiokį timpijos senas. Atpošė dėjant toks patein. Irgi įsikišk štikiok arba persidaryk kanon. Ką būtų 100%. Pagrindėjant problemų tų motorų.
cilindrą, tumoklę voštų lizdą ir technišką nepataikytą. Ir kažką stipriau pasidomėjau, reiškia, sanau, gali važiuoti, daug nuvažiuoju naniai, bet tepal turi vežiuotis kaip 5 litrus. Nes, nu, panašiai, kaip su mupėdu važiuoju, reikia tepal da pilinėti. Būtent dėl pakrypusi varikliaus ir aukščiaus tumokliaus, anim biškit prasileidaniai, dėl masių, kažkokių tai. Kalib išbėlds tumoklis ir tepal jėdų. Jie elipsį išmuš. Vuštų kreipiančiuosi, nebuvo iš neištuk metalų. Paskiau kažkų lygų nei dar gamyklo. Nepasiteisin. Paskiau galų gali, tipo, vuštų kota per plonį. Vėl bandė daryti. Bet nežinau, on kiek šyr. Žinau, kad istorijai skaičiau, tas buvo per kažkokį 10 metai, nedaugiau. Tai viskai apsisnarglėjimą tepalų leistina. Čia senas motociklas. Aušinim sistemą supūn. Aušinim galonam trūkst, nes jis karštas variklis. Nes jis karštą dirb ir radiatorius gal mažoks. Nu, gal, nežinau, ačiū išskirt, kad problema, nes ventiliatorius biškai nesuveiks iškart trakšt galvos nebė. Toks, vat, labas lydus reikals, un kai temai, ne vienas jį prasileidėn. Nupun šitą šlungą, šitą, o, tokie visokie, barkšt, arkšt, jo, labą naktį. Riems metalinis. Anu, pavariai numet nu kalną, gali suvirinti, teisinti, meistrauti, kelionės nulūš, susimeistrausti. Būn kažką, čia to vieto esu matys išlūžę, bet kažkur mačiau gal nuotrauką. I tada mau tas pats irgi. Kažko to vieto, bet aišku, užkrauna non mamontau, kokį dramblių užsikabin, apkrauna daiktas, kur pusantro šimtų kilogramų. Pats koks pačka, būn šimtą centnerį, įlekansą toks, į to vietą toks mūsdėlis, kas tau laikys. Japona negalvoja, kad te gali motociklų apkrauti. Baka visi, baka apačius rūdė, čia prie nuondens išrūdė šitą dažną lygą. Dukra nelė šitą, ras, antro pusėje. Ir visio, toks grina. Ardos gan specifiška, biškiai nepragalvota, mo nepatiek, gali perdaryti protingiau, nebent tas laikas negalvoja, kad davai padarom blogą, kad žmogus kažkų pirktų, kažkų nevatiuningų, kad tipo būtų, arba kaip koks garlis padarom blogą, kad žmogų gestų, kad žmogus taisytų, bendrautų su bendraminčiais ir turėtų gerą laiką. Nors gal, bet abejo, Japona tep nesidergo. Sekantis. Gerą, nereik motociklų stumdyti, tumpikį šį žmogus. Pompelį benziną. O, pompelį. Pompelį veik kaip motoroleriaus. Toks, nu, kaip variklis dirb, pulsaun ir duk, į benziną pompon. Nu, paprastoms žiaurus, bet anos gend, anos, jeigu važiuojant, kiebra ir Afrik tas pats, ne, vežas pompelis atskira. Bet dabar nesunkia, gali padarė elektrinį siurbliok. Įveskas, nes jeigu motociklas pastovės, karšto dino, čia šitą įsivaizduoju, kaip kaist, iš karoniškų karburatorių benzins, įsuki, kol pripumpuon tau, nu, tu nusidinę kūmų, gadin starterį, katras gend, starterį jau sankap gend, o, įsidėjo ir tų cirbliukų, neblogų, įsidėjo elektrinį, įjungė degėm, pripumpau, po laborotą. Generatorio krovimą turėtų gesti, nes vamzdžiai dar savo ir tos techninė dalyka, tų lygintų irgi, ne ir seni, jis sens, elektromontažinis detalis sens. Nu, toks, kaip, Kia Rio su plasmasim, toks, bet nu, neįdomia, juk hebra važiuojant, šitavo vis tai dalyka, šitavo geležinė, įsiteisint su akmeniu, kojelis, ta šita daviklis dažna knisas, važiuoju trūkčio, išardavo variklį, pasirodo kojelis daviklis, linciuks, matau pats mažas, papigiai, kombinacijų, žvaigždučių, begalės, čia šita posėdėni ir tepal bakiuks, nu ten tikrinti tepal reikia, taip užkūrė 15 minučių pakurenti, turi tikrinti tepal, nu toks procesas, dizains
patiliesam. Nu ir špiekė gal nelaik. Turėt nelaikyti. Ir su kamerom padangas. Nu, toks old schools. Net, nu, kitim limtai dalyka. Čia Afrika Twin senaja buvo žiūrės stiprus konkurencijas. Oi, neįdraskės. Buvo afrikinė ir tenerinė. Nors dabar sukės motociklas važiuojant tai, kad reikia į nusismalėn ir su Afrika ir su tenerė, į jokį konkurencijas nie ir brolyje. Nes dabar tokias senas mocas, į kur pačiam reikia taisyti. Į servis varinė, tans, tai ir mums nevarinė. Tik čia šitą biškį reikėjo damošti. Toks karburatoris, šakį priekinį, parodys, ką padariau ir rekomenduočiau pasidaryti. Ir be abejo, dusliark. Nu, spidometrelė tokiai. Nu, maldėts tau metu buvo kosmosas. Spinelis tokis. Čia viskas į jokinga. Žiūrėk, šakį. Šitą, tas reikals. Ta, veržlė. Ir čia ir veržlė. Vo. Kiti keits per voklis. Progresinis. Tai šis. Ir brongė kainon. Ir jis sprendėm monsų galvots. Nors nežinau, gal nukopijauts, neprisiminu. Bim! Amata. Ventilius. Putama šakį. Va, grina putama šakį. Čia išsigrėž, išsiardo, nesunkia viskas. Tepals. 15 tūks. Ir nebreikės pelti jokių, pirkti jokių brungių progresinių šakį. Kokį vaivorykštės spalvų motociklai. Ne? Nu, koks savo įvorykštį? Nu, matyt, tok mada buvo. Demonstruoju savo išradimus. O ką, on pat gal vūkt sukeitė ir labą atmet. Toks šup, šupt. O čia ir padaryta. Čia nėra. Čia ne. Mi, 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 mi. O šitą įvažiuoju toks plaukėdams. Ir kada būntų tokių labai minkštas motociklas. Galbūt į minkštis, bet nevaldoms. Turi rinktis. Arba minkštą važiuoti ir atveršti vingiaus. Arba pasidaryti šakį. Įbandyti vairuoti. Nes vairuoti ir nebloga. Katron dabar kur, su katron važiuot, nežinau. Kuram? Pat su jūsų. Geras garsiks, ne? Tai ta oma nebloga. Sunkia darosi. Nu, toks stilė padarys, bet išsijam, toks išėjams gerai pasidaro. Manau, taip nesuprasti, tokias nu kriekulės važiuoti. Atsitrauk, netrauk, bet efekcijų toks. Ne, daug garsą gerai. Nu, bandykėm į mišką, kol da nesutema. Man atrodo, sniegi jau nebė. Špoka skraida, tylė. Kuram? Ei, kai geras garsiuks gavos. Mačiau geras padangas su DC.
Tai gali pavažiuoti. Ir biškį grįžčiau. Nu, huka minkšta, šakį, tai ne jau, priekiaus, ai, nu šoka. Galiu pagirti, kad neblogas, nors aš buvau pasidaręs tam savo samadėlkinio darau, kur buvau bretus variklį žuvus į tuokį ten durkį. Tai super, aš ten visą bandžiau, bet ar aš kažkur paskaičiau, kad pabandžiau variant labą, tiesiog, nu ką supraudot, meistrą aš pasidarys. O čia motociklą tokiai, nu man tokiai patinka, visur gali varyti, padangas neblogas, nu nebijo eglis, žiūrėk, motociklas, sudegė, nu balk. Grina, miškinis motociklas, upelis, kas ten upelėje gyvena? Čia dabar lapų prikrėtas, čia gali nebloga susimauti. Nu, pirmo jau, antro jungi, dūst. Toks. Nu, varom. Aišku varom. Nu, mes susirinkom čia. Jėva! Nu. Aukšto svorio centras juntas. Bet žymė, juntas galingesnis, nei senoji Afrika. Toks sukė moment didesnis. Išbaugė prisiveikti čia. Temperatūra ruoda. Nu, lauką kokiai. Ai, su krosiniu varyti. Nu, nearkiam. Nu, varom biškio frod rimčiau. Ai, nu savo kažvarį, ai, per daugus. Gerai sukinėti yra toks biškmas jauntas, bet gali su to pašuok, žiūrėk. Jo, čia toks, grina, važiauti tokiems šudinams. Ten gal nevarom, neaišku koks gils, net ir guminį pasijėmės. Ai, va, lip kap šimtin dien. Nu, baunikėm, užkastam. Nu, ei. Nu, turam. Nu, motociklus, nesilaik. Sankabas gadinėms liburų, nedarykite apnumus. Mišk darykite, ar vokėjimai. Nu, toks tineriuk, šiaip reikalingi biški jėgos, turi būti didelis vyrs. Bet važiuot gal. Toks tarp piktiesnis už Afriką, grina. Afrika arba Tenerį. O tai tau į papaulisės dabar čia. Viskas nustovi. Stovės pasakys, kun pirkti. Bet, nu, nežinau. Turėtum susapnauti, kaip gedimins geležinį ilk ar Tenerį, ar Afrika Twin. Nu, atvariau į
žvirkelį, nežinoma žvirkelį, nežinoma kelių, visai nežinomybė. Taip, lygių kelių asfaltinsa, nu toks, ant tų padungų keista vakščio, bet šiaip būks minkšt. Bandykia žvirkelę kapto. Vis bijau, svaido toks. Kokia paklastunis. Pinkiu pavarų tier. Tai toks. O, pimtų pavarų šitą, žiūram. Ar ką pažiūrėjau. O, jėrga už tą. Pimtų pavarų. Tuos gado. Jūs veš. Į labą neblogą veš. Nesi. Daugiau nesijauti. Labą neblogas. Neblogas su tokiu. Nu, žvirkeliukas. Jeigu priekiau, sakau. Avelomės į nuotykis. Ne, abesą, negaliu sustuoti. Abesą nemata. O, šištą dūkštų, dūkštų. O, jo, jau. O, geras padongas, lup gera. O, net ne jok. Pašokinėjęs. Geras minkšt toks, ką faina. Nu, arimas gal ne. Ne, o teik čia minkšt. Rink, o, čia rinkis gal kilnuoti. Ne, nik nebus. Nu, geras to unkelį. Toks žirkelį, jauntų, kad toks plaukiojantis. Nereik norėti, netą nepaleid tau. Nu, nebloga. Gal čia stojas, labai geras sutumpys tas motis. Kai kardžiau, čia vis normaliai daug. Gal žiedį guldysiu tokiai pagangom? Ne, ne. Esu insik užguldis. Šons ilgas skaudėjai. O čia šitą reikia varyti. Pasižymėjo turėk. Normalia gavūt. Dobą! Kas čia? Čia dūmą met matyt. Tepal per vėl kaipil. Oi, ką vartos. Oi, nezau, vartaliuoju. Na, taip, sakyčiau, lengvas toks. Su kojam šitą valdos, rompų tapį nereikia. Nu, su to ten važiavot gali visur. Rekelėjom, visokie žirkelės, neblogas rodimas. Ir tos traukos ilga užtenka. Neišskirčiau, kad čia reikia dar galingumų. Na, cirkus, mortalė. Ne, antrų bėgimus ankas turėti.
Nu, kam? Tie nerealiai. Ui, šalau grįžti. Iš toli grįžau. Nu, geras variantas, toks senuviškas motociklas. Senuvins mocas. Toks teisinga veskaičia. Ten paplerpt kažkokį aukštumą nepasieks. Tu maigom važiuoklių ne, bet šitą o ūrinio reikalą, tai aš nustebt, ką pasiteisin, baur užmiršt, ką pasiteisin. Nu, įglušėlis, aišku. Plerp, gers garsas, žvirkelės, 120 gal ret pavažiuoti, bet abejoju, o čia reikės nuvažiuoti tiek, nes taip atrodo normalia, bet kas susvaidys, ką paskleisys, nu, jį toks, gali čia susimauti. O taip, tai ar Afrika, ar Tenerį. Man atrodo, eik gold ir sapnau gediminį sapną. Kapšvei, taip. Kas geriau, Audi ar BMW? Aš pats klausėms. Bet šiaip mūts buvo. Sens gers mūtsėlis.